Visą savaitę laukiau, nes ketvirtadienį mano serialo naujausias epizodas. Šiandien ne šiaip serija, o sezono finalas. Jungiuosi GO3 bitę televiziją. Ir tada Lukas, atsimeni? Repeticiją paankstino. Tik ne šiandien, ne už ką nepraleisiu. Pažiūrėsiu važiuodama, telefone. O Lukas, tai pasiimk mano planšetę. Kaip miela. Su GO3 bitė užsižiūrėti lengva, kur noriu, kada noriu. Bitė, taip lengviau.